OptiBet. Lažybos, lažybos, lažybos. OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Klaipėdietis Vidmantas Judeikis, kaltinamas balandį Uostamiesčio parke, išprievartavęs ir pasikėsinęs nužudyti moterį. Pasikėsinimu nužudyti, išreiškiant neapykantą asmenims dėl lyties. Tai yra moterims būtent. Vilniaus apskrities kelių policija sostinėje surengė tradicinį reidą. Klaipėdoje į avariją pateko 3 automobiliai. Sostinėje išniekintas Baltarusių bendruomenės ir kultūros centras. Kauno oro uosto darbą sustabdė užsiliepsnojęs automobilis. Vilniaus apygardos teisme toliau nagrinėta byla, kurioje sostinės policininkas Darius Šerpytis kaltinamas piktnaudžiavimu ir nužudimu peržengiant būtinosios ginties ribas. Marijampolėje kriminalistai atskleidė nelegalią prekybą ginklais. Vilniaus rajone per gaisrą žuvo žmogus. Raseinių rajone degė autobusas. Važiuodamas 1000mečio gatve, dėl kol kas neaiškių priežasčių, vilkikas pralaužė atitvarus, išlėkė ant šaly gatvę ir virto ant šono. Kairėnų gatvėje automobilis BMW apsivertė, o jo vairuotojas išlipo ir nuėjo į viešojo transporto stotelę. Klaipėdoje prieš teismą stojo 47 metų klaipėdietis Vidmantas Judeikis, kaltinamas balandį Uostamiesčio parke, išprievartavęs ir pasikėsinęs nužudyti moterį. Kaltinamasis yra kaltinamas pagal Baudžiamojo kodekso straipsnius, tai yra pagal Baudžiamojo kodekso 150 straipsnio pirmą dalį, tai yra seksualinis prievartavimas, plus pagal Baudžiamojo kodekso 22 straipsnio pirmą dalį ir 129 straipsnio antros dalies 13 punktą. Tai yra pasikėsinimu nužudyti, išreiškiant neapykantą asmenims dėl lyties. Tai yra moterims būtent. Bet man tai pripažįstat, ką padarėt? Pripažįstat? Jo. O kodėl nužudyt norėjot? Nenorėjau aš nužudyti. O ką norėjot padaryt? Kodėl užpuolė? Bet man tai gal truputį papasakosit, kodėl taip įvyko? Ne. Ar gailitės? Aišku, gailiuosi. Bet ne pirmą kartą jau. O tiesa, kad jūs kraują seksualiai jaudinat? Ne. Gal sergat ko nors? Panašiai. O kuo sergat? Ne jūsų reikalas. Iš pradžių lyg buvo ta versija, kad jis bandė nužudyti, nes norėjo paslėpti nusikaltimą pirmąjį. Buvo daug ten įvairių versijų tyrimo metu, bet jos keitėsi. Duodu parodymus? Taip, parodymus duodu. Reikalinga ekspertizė nustatyti ir jisai pakaltinamas? Ar buvo tyrimo metu atlikti. Ar dabar yra prašymų papildomų? Dar kartą tirti iš gynybos pusės. Ne. Žodžiu, pakaltinamas. Taip. Kaip pasirinko tauką? Negaliu paaiškinti. Tiesiog taip išėjo. Bet laukėt, tykojot? Ne, nieko netykojau. Tiesiog vaikščiot po parkelį ir taip išėjo? Taip. Anot kaltinamą jį tyrusių psichiatrų, jis nekenčia visų moterų, todėl žiaurus nusikaltimas buvo nukreiptas prieš jas visas. 5 kartus teistam recidivistui gręsia nelaisvė iki gyvos galvos. Šeštadienį Vilniaus apskrities kelių policija sostinėje surengė tradicinį reidą. Sutemus pareigūnai tikrino vairuotojus Švitrigailos gatvėje. Dalyvavo kinologai su narkotikų ieškoti apmokytų šunimi. Apie 9 valandą šis suodė, kad BMW vairuotojas turi šitą draudžiamo. Vyras prisipažino, kad rūkė žolę, jos turėjo ir kuprinėje, esą tik savo reikmėms. Po to policija skubėjo terminalo gatvę, ten daug automobilių kėlė triukšmą, įtarta, jog vyksta nelegalios lenktynės. Vieno automobilio padangos buvo taip sudilusios, kad pareigūnai panaikino techninės apžiūros pažymą. Kitas vairuotojas atvažiavo neturėdamas galiojančio vairuotojo pažymėjimo. Tuo metu Varėnos kelyje aptiktas į griovį nuvažiavęs Toyota Prius.
Prieš tai pranešta, kad jo vairuotojas važiavo prieš eismą. Staigiai greitėjo ir stabdė bei važiavo vos 20 km per valandą greičiu. Vairuotojas buvo blaivus, bet pareigūnams pasakojo, esą vartojo metadono, klonazepamo ir kitų psichotropinių vaistų. Vyras nuvežtas į priklausomybių ligų centrą. Ažulino gatvėje dviem vairuotojams nustatytas lengvas girtumas. Vienas iš jų vairavo nuomotą Spark automobilį. Jam teks mokėti baudą ne tik dėl padaryto pažeidimo, bet ir susimokyti nuomos kompanijai. Ji už vairavimą neblaiviam skiria 1000 eurų baudą. Pareigūnai taip pat tikrino motorolerių ir motociklų variklių skleidžiamą triukšmą. Vienas motorolerį vairavęs paauglys į duslintuvą sugrūdo skudurą. Jį ištraukus nustatyta, kad mopedo skleidžiamas triukšmas neviršė leistino, bet paaiškėjo, kad ant jo prisuktas kitos transporto priemonės numeris. Jaunuolis tikino, kad numerį pametė, o kitoje mesa neišduoda. Policijos duomenimis 16-metis jau yra bėgęs nuo policijos, baustas už chuliganišką vairavimą ir saugos diržus. Klaipėdoje į avariją pateko 3 automobiliai. Eismo nelaimė įvyko šeštadienį apie 18 valandą, Juliaus Janonio gatvėje važiuojant Sportininkų gatvės link. Automobiliai atrodė taip sumaitoti, kad avariją išvydę žmonės įtarė, jog gali būti sužeistų ar net žuvusiųjų. Atskubėjus skubiosios pagalbos tarnyboms, paaiškėjo, kad vienam žmogui reikia medikų. Laimė, automobiliuose nebuvo prispaustų žmonių, bet visos 3 mašinos gerokai sudaužytos. Įtariama, kad avariją sukėlė Mercedes-Benz vairavęs jaunas vyras, neseniai gavęs vairuotojo pažymėjimą. Sostinėje išniekintas Baltarusių bendruomenės ir kultūros centras. Šeštadienį vos prieš kelis mėnesius veiklą pradėjusio centro pastato sienos buvo nutepliotos dažais, o prie pagrindinių durų atsirado užrašas "Dink iš Lietuvos". Tai jau ne pirmas kartas, kai Vilniuje išniekinamos Baltarusių būstinės. Rugsėjį prie pabėgėlių prieglaudos Dapamoga pastato ant asfalto raudonais dažais buvo ištepliotas prieš Baltarusius nukreiptas užrašas. Liepą išpolis įvykdytas prie Baltarusijos opozicionieriaus Dmitrijaus Furmanovo parduotuvės senamiestyje. Tuomet buvo išdaužti parduotuvės langai, raudonais dažais išpaišytos pastato sienos. Kauno oro uosto darbą sustabdė užsiliepsnojęs automobilis. Sekmadienį po 4 ryto ugnigesiams pranešta, kad iš oro uoste stovinčio automobilio su dujų įranga rūksta dūmai. Atvykus ugnigesiams, Volkswagen Passat jau degė atvira liepsna. Išdegė automobilio variklio skyrius, priekinė dalis, nuo karščio trūko priekinis stiklas. Išdegė dalis salono, kita dalis aprūko. Mašina gesino ir oro uosto ugnigesiai. Apie 5 ryto oro uostas atidarytas keleiviams. Pirmadienį Vilniaus apygardos teisme toliau nagrinėta byla, kurioje sostinės policininkas Darius Šerpytis kaltinamas piktnaudžiavimu ir nužudimu peržengiant būtinosios ginties ribas. Teismas apklausė policininko kolegas, dalyvavusius incidente, per kurį nušauta moteris. Vienas iš pareigūnų liudijo, kad policininkai nutarė lauštis į moters namus, nes ji buvo sužalojusi mediką ir apgadinusi greitosios pagalbos automobilį. Esą jį galėjo kelti grėsmę sau, taip pat buvo neaišku, ar namie nėra daugiau žmonių. Išlaužus duris, moteris mojuodama peiliu bėgo pareigūnų link. Policininkai panaudojo elektrošoką, teleskopinę lazdą, bet peilio išmušti nepavyko. Ašarinės dujos taip pat nedavė jokio efekto. Kai visos priemonės buvo išnaudotos, pareigūnas Darius Šilpytis panaudojo ginklą, bet po pirmųjų šūvių kojas moteris net nesuklupo. 2 kulkos į pilvą buvo mirtinos. Mirtinas incidentas Vilniaus rajono Baraškų kaime įvyko pernai gruodį. Prokuratūra kaltina, kad pareigūnas neišnaudojo visų turėtų priemonių, klaidingai įvertino būtinosios ginties situaciją ir panaudojo šaunamąjį ginklą, nesant neišvengiamo pavojaus jo ar kitų žmonių gyvybei bei sveikatai. Todėl jo veiksmus kvalifikuoja kaip nužudimą.
Marijampolėje kriminalistai atskleidė nelegalią prekybą ginklais. Nustatyta, kad vienoje iš parduotuvių šaudmenys buvo parduodami teisėsaugai žinomiems ir nusikalsti linkusiems piliečiams. Šie neturi leidimo disponuoti šaunamaisiais ginklais bei šaudmenimis. Per policijos operaciją sulaikytas marijampolietis. Jis parduotuvėje įsigijo didelį kiekį kovinių šovinių. Per kratas rasti 5 lygiavamžiai šautuvai, revolveris ir pistoletas. Taip pat rasta keli tūkstančiai nelegaliai laikomų įvairaus kalibro šaudmenų. Dalis jų aptikta ginklų parduotuvėje, o kita dalis buvo slepiama miške ir ūkiniuose bei kitos paskirties pastatuose. Vilniaus rajone per gaisrą žuvo žmogus. Pirmadienį apie 14 valandą ugnigesiams pranešta, kad Kijonių kaime dega vagonėlis, perdarytis į vieno aukšto gyvenamą į namą. Atvykę ugnigesiai jau iš tolo matė dūmus. Pastatas degė atvira liepsna. Pranešėjas teigė, jog name gyvena vienišas žmogus. Ar jis yra viduje, pranešėjas nežinojo. Įvykio vietoje dirbo 4 ugnigesių autocisternos. Po valandos gaisro plitimas sustabdytas, o pastato viduje rastas stipriai apdegusio 75 vyro kūnas. Gaisro priežastį tyrė ekspert. Raseinių rajone degė autobusas. Gaisras kilo antradienį apie 18:40. Kautros autobusas Temza Safari, vykęs iš Vilniaus į Skuodą, užsidegė Žemaičių plente ties Norgilais. Gaisras kilo variklio skyriuje. Autobusu važiavo apie 10 keleivių. Jie spėjo išlipti. Į įvykio vietą įsiustos 2 ugniagesių autocisternos, bet vairuotojas ugnį užgesino dar iki priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pajėgų atvykimo. Gelbėtojams beliko tik atjungti autobuso akumuliatorių. Išdegė variklio skyrius. Žmonės nenukentėjo. Trečiadienį prieš vidurdienį Vilniuje įvyko sunkvežimio avarija. Važiuodamas Tūkstantmečio gatve, dėl kol kas neaiškių priežasčių, vilkikas pralaužė atitvarus, išlėkė ant šaligatvio ir virto ant šono. Važiuojant nuo Savanorių žiedo oro uosto link, apie 11:20, štai tokia avarija įvyko. Sunkvežimis dėl neaiškių kol kas priežasčių pralaužė atitvarus šalia šaligatvio, išlėkė link šaligatvio, vertėsi, sulaužė dar čia kažkokios įmonės aikštelės tvorą, sudurto ir guli dabar tiesiai ant šaligatvės, kersai šaligatvė. Vairuotojas buvo blaivus, pasak pareigūnų, ir jisai apžiūrai yra išvežtas į ligoninę. Tačiau dėl šio eismo įvykio susidarė spūstis nuo Savanorių žiedo iki maždaug šitos vietos, kur yra artėjant prie Vienuko geležinkelio, prisėda virš Tūkstantmečio gatvės. Nors sunkiasvoris automobilis guli ant šono jau nevažiuojamoje dalyje, bet akivaizdu, kad važiuojantis automobiliai kiek pristabdo pasižiūrėti, kas čia vyksta, bet to pirmoje juostoje stovi policijos pareigūnų automobilis, na ir darots įmonės atstovų mašinos neseniai atvažiavo irgi sustojo apžiūrėti, kas čia vyksta, todėl jas apvažiuojantis transportas iš pirmos juostos reikiuojasi į antrą ir eismas lėtėja. Na ir štai kaip, žiūrėkit, suniokotos konstrukcijos yra atitvarai, tvorelės, pėsčiųjų. Čia laimė, kad nieks tuo metu šalyk atvedėjo. Ir sunkvežimis nesutraiškėjo žmonių. O kodėl taip įvyko, kas neaišku, vairuotas, kaip minėjau, yra blaivus. Bet reikia pastebėti, kad gatvės sostinėje yra ganėtinai slidžios, net ir žeminės
padangos prasisuka. Kiaurai persidrė kabina medelis ir išlindo tarp kabinos ir kėbulo. Taip, medis tvora suniokata ir visiškai čia šalia stovė štai mikroautobusas ir jis tik tai per plauką nenukentėjo. Labai nedaug trūko būtų jį įvažiavęs sunkiai svoris automobilis. Ir dabar Vilniuje, kaip minėjau, pradėjo lyti. Gatvės tokios, gatvė danga ganėtinai yra slidoka. Na, dar galima spėti, kad gal vairuotojas buvo priverstas staigiai stabdyti. Gal jam atsirado kliūtis kelyje, o gal tiesiog sutriko sveikata. Visa tai paaiškės vėliau. Tu kas galim apeiti taip. Sunkvežimis yra Mercedes-Benz. Ir štai kaip jis yra užvirtęs. Visiškai šalia mikroautobusas. Štai kiek nedaug trūko, kad būtų atsitrenktus sunkiasvorė mašinai į mikroautobusą. Tačiau dėja susidarimo su medžiu išvengti nepavyko. Na ir dar viena įmonės aikštelės tvora taip pat yra gerokai suniokota. O štai liudytojai greta esančios aikštelės. Žmonės iš tos aikštelės sako, kad viena iš versijų, jog sunkvežimiui kažkas užlindo. Tai pagal automobilis rikiavosi kažkoks prieš jį, kad vairuotojas turėjo taip manevruoti. Ir štai po viskas baigėsi. Tai būkite atidūs, keliai Respublikoje slidūs, važiuokite saugiai. Po pietų Vilniuje apvirto dar vienas automobilis. Apie 14 valandą pranešta, kad Kairėnų gatvėje automobilis BMW apsivertė, o jo vairuotojas išlipo ir nuėjo į viešojo transporto stotelę. Į policiją paskambinęs žmogus pranešė, kad praktiškai jo akise apvirto štai šis automobilis BMW, o jo vairuotojas išsiropštė iš mašinos ir nuėjo į viešojo transporto stotelę. Na ir bekalbant pranešėjai su pareigūnais, privažiavo prie jo kitas automobilis ir to automobilio vairuotojas informavo, kad tas pats BMW prie šalia esančių Kairėnų kapinių taip pat dalyvavo eismo įvykyje, kur kliūdė automobilį Toyota. Atvykus policijos pareigūnams, šios mašinos vairuotojo jau nebebuvo, bet jisai yra žinomas, ieško policija, išsiaiškins aplinkybės. Na ir paaiškėjo, kad tie du įvykiai, pirmoji avarija prie kapinių ir šitas apvirtęs automobilis, tarpusavyje nėra tiesiogiai susiję. Reiškia, iš pradžių buvo avarija įvykusi prie Kairėnų kapinių, kur šis BMW kliūdė automobilį Toyota. Tuomet vairuotojai užpildė eismo įvykio deklaraciją ir jau važiuodamas iš to eismo įvykio šį BMW vairavęs žmogus nesuvaldė mašinos. Gal dėl didelio greičio, gal dėl kelio vingio, nes šitoj vietoj gatvė daro šiokį tokį lankstą. Na ir mašina tapo nevaldoma, vertėsi, išsiskleidė oro pagalvės. Greičiausiai vairuotojas buvo apsaugotas, bet matos ir mašinos dokumentai viduj mėtosi. Taigi išsiskleidusios oro pagalvės
greičiausia išgelbėjo šios mašinos vairuotoją, bet jis tiesiog išsiropštė iš automobilio ir nupėdino į netoliese esančią viešojo transporto stotelę ir greičiausiai sulaukęs autobuso išvyko savais keliais. Na ir dabar to žmogaus ieško policija ir turės jisai paaiškinti, kodėl paliko savo automobilį. Po eismo įvykio bus nustatyta, ar jisai blaivas, ar nėra apsvaigęs nuo kitų medžiagų ir kaip įvyko šitą avariją. Ir tai jau antras apvirtęs automobilius Vilniuje per vieną dieną. OptiBet. Lažybos, lažybos, lažybos. OptiBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.